Tai sveiki visi, susirinkę į jau tradiciją tampantį Lietuvos banko renginį. Vėlgi, pasidžiaugti, kad Vilnių matom, kad irgi vyksta geri reikalai. Na, kodėl svarbu tas pritimas, tai vėlgi vidurinioji klasė, kuri teisingai investuoja, jinai gali užkelti Lietuvą į tokį lygį, kad mes mokėsi mestus gyventi, o ne estai mumis. Tai va, čia toks turbūt yra asmenės tikslas, kuris galėtų būti. Sakė, kad Maldeikienė pateko mano pranešimas į Maldeikienės top 3 pasirodymą, tai kartelė yra nesveikai užkelta. Bandysim kažkaip atstovėti šitą klausimą. Na, šiandien kalbėsim, nebus ilga prezentacija, bet jinai bus, tai vėlgi, kokios pagrindinės tos priemonės investavimui, taupimui. Svarbus ilgalaikis investavimas, vėlgi iš to renginio idėja yra, kad ilgalaikis, netrumpalaikis kažkoks turėtų būti investavimas, turėtų būti pati filosofija, žiūrint nukreipta į ilgą laikotarpį. Na ir vyksta su pagrindiniam turto klasėm ir ką daryti, tokie vat yra klausimai. Tai, kaip jau Vilius minėjo, jeigu taip netyčia nutiko, labai netyčia, kad jūs uždirba daugiau negu išleidžiat, tai viskas yra paprasta. Per mažai išleidžiat. Reiktų daugiau išleist. Nu, jokas jokais, bet turi du tokius, sakyčiau, sveikesnius truputį. Tai yra arba taupyt, arba investuot. Dabar kokie yra variantai taupymo ir investavimo? Tai yra tam tikri tradiciniai sprendimai, apie kuriuos galima pasišnekėti. Pirmas, grynieji pinigai. Aišku, dabar viskas eina į virtualią erdvę ir tų grynųjų pinigų mes turbūt kuo toliau, to mažiau turim. Viskas yra kažkur kortelėse, greituose kreditose, kurių nesiūlo niekas. Mes nesiūlom. Tai tie grynieji pinigai gali būti turėti įvairias formas, kaip jos galima taupyti. Tai vienas variantas yra tiesiog dėti seifą. Ir jeigu tas seifas yra iš tikrųjų labai geras ir ten netgi vakumas viduje ir superinis seifas, tie pinigai netgi nedulkės. Tai čia yra labai, labai svarbus argumentas, kodėl seifas yra gerai. Na, juokas čia buvo. Kitas variantas yra koinė. Jūs gali dėti koinę ir čia toksai labai, sako, biudžetinis variantas. Jeigu neįkerti seifo, gali dėti koinę, toks visiems prieinamas sprendimas. Nu ir tas variantas toks jau įmantresnis, jau modernesniem tokiem, tai vėlgi galima kažkokį samdyti kapitono Flintą ir kad jisai užkastų tos pinigus kažkurioje vietoje ir jūs asikasit. Na čia vėlgi jokas jokais, bet nežinau, ar girdėjo tokią istoriją. Toksai labai, labai įdomus veikėjas Pablo Escobaras, Kolumbijos mafiozas, kuris vienu metu sudarė 8% narkotikų importo JAV, na, turėjo sukaupęs didelę sumą pinigų iš tikrųjų. Ir kadangi tu esi blogėtis, tu nelabai kur gali padėti. Tai gali užkast. Ir užkasė. Ir nemažai užkasė. Net ne viską atrado. Ir vienas ūkininkas, jisai arė ir, žodžiu, plūgas užkibo. Žiūriu, kažkas ten yra. 160 milijonų dolerių. Kam nepasitaiko? Aišku, Kolumbija nėra turtinga šalis, tai taip jau nutiko, kad tų pinigų jam nieks nepaliko. Nu, turbūt sunku yra paaiškinti, kad spaudė sūrį ten, viskas tvarkoja, kaip sekasi. Neblogai sekasi, čia milijoną lėktuvą nusipirkė. Ne, iš jo aišku paėmė, bet pati idėja, matom, kad jinai išlikus yra iki šių laikų. Jeigu nesat blogietis, tai jums yra įdomesnių dalykų, paprastesnių. Tai, pavyzdžiui, kaip indėliai. Ir mes kalbėsim apie juos truputį. Kitas variantas yra trumpalaikės obligacijos. Čia jau tokie pavadinimai mažiau girdėti galbūt ir ne kiekvienas yra girdėjęs, kas tu dar trumpalaikės, gal kokiu būna dar ilgalaikiu. Na, yra toks dalykas ir tikrai trumpai apie tai galėsim pakalbėti. Na, jeigu jau jūs susitaupėt tų pinigų ir esat linkę kažkur jos padėti rizikingiau, galit išbūti ilgesnį laiką be tų pinigų galbūt ir nukreipti jos ilgesniai tokiai distancijai, tai obligacijos yra tos
normalios, netrumpalaikės obligacijos yra vienas iš jūsų pirmųjų galbūt tokių sprendimų, ką jūs galėtumėt pradėti žiūrėti. Opcijos yra sekantis momentas, čia jau rizikingesnis dalykas, bet irgi labai populiarus. Ir tokiam jau pažengusiam investuotojams tikrai yra variantas pasižvalgyti. Jeigu neturit laiko ar noro per daug ten apsikraut galbūt su tom analizėm ir panašiai, tai investiciniai fondai jums yra vienas iš tų sprendimų. Aišku, jeigu jūsų sumos yra nedidelės investavimo, o kaip žinia, reikia smarkiai diversifikuoti, kuo plačiau išskaidyti savo investicijas, tai nusipirkus vieną ar dvi, kokio nors, pavyzdžiui, ūkio banko ir snoro banko akcijų, jūsų diversifikacija nelabai sėkminga gali būti. Taip švelniai tariant. Tai fondai gali jums tą padėti, nebūtinai jūs išgelbės, ta prasme, nuo kažkokios pasaulio pabaigos. Bet tiesiog išskaidimas bent jau bus didesnis. Na, yra ir įvairesnių dalykų. Išvestinės finansinės priemonės, kitos turto klasės, čia dar jokavo, girdėjau, greitai kreditai kaip turto klasė yra bloga turto klasė, turbūt brangi turto klasė. Na ir apie indėlius. Dabar indėlius dažniausiai traktuoja kaip kokis, na jau visai, jeigu fantazijas neturi ir tavo gyvenime tikrai sudėtingai kažkaip sekasi, tai didį indėlį jau. Nu ir taip tau reikia, žodžiu. Tai nėra teisybė iš tikrųjų. Indėliai turi tam unikalų savo bruožą, bet mes kalbam apie indėlius, ne apie kažkokius tai indėlių sertifikatus, kur buvo. Pavadinimą indėlių sertifikatai. Indėliai draudžiami yra tik indėliai. Indėlių draudimas dengia tik tikruosius indėlius. Tai čia nereiktų. Bet tas draudimas yra labai įdomus, kodėl. Nes jūs nerizikuojat. Kaip parodė praktika, visi savo pinigus išėlį atgavo. Įmonėms sudėtingiau, bet žmonės pasidėjo iki 100 tūkstančių eurų, ramiai sau gali gyventi. Aišku, dabar, kaip ir kalbėjo prieš tai pašnekovai, kad na, tos nulinės palūkonas, ką ten dėt. Bet ne visada palūkonas buvo nulinės. Gal kažkas jau gyveno ilgiau 5 metai, prisimenat, ar tie 8% yra gerai ir blogai. Bet prieisim. O dabar nulis. Diskusijų. Obligacijos yra sekantis žingsnis, jeigu jūs jau truputį galit tos pinigus taip, ne taip galbūt atsargiai įsidėt, tai jų obligacijos yra toksai popierius, kur kažkas yra kažkam skoloj. Kažkas kažkam skoloj, šito vietoje dažniausiai kažkokias įmonės yra skoloj, gali būti valstybės skoloj, jums. Aišku, yra senoviniai variantai, paskolink kaimynui ir panašiai. Bet čia yra toksai modernesnis variantas. Ir iš tikrųjų, jis galbūt nepakankamai yra įvertintas ir Lietuvoje šita tema dar nėra tokia paplitusi. Pavyzdžiui, kaip pavyzdys Japonijai, obligacijos yra gerokai populiaresnis dalykas. Ir ten netgi tas obligacijas reklamuoja. Ir na, teko matyti tokį dalyką, kad netgi reklamuoja autobusų stotelėse. Tai Lietuvoje, aišku, yra papildoma rizika, stovi stoteliai, skaitai aprašymą tos obligacijos, juodas BMW netoli, negali žinot, kaip savo tą meilę vairuotojas tą stotelį išleikš. Tai aišku, dėl to nereikėtų bijoti obligacijų galbūt ir drąsiai kreiptis, jeigu jūs norite investuoti kokiam metam ar dviem. Drąsiai skambinkit į banką ir klauskite, aš noriu paskolinti Lietuvai, pavyzdžiui. Ką aš gaunu? Ir jums paaiškins. Gali būti metų obligacijų termino, ten kelių metų ir panašiai. Ir dažniausiai tai bus truputį geresnis pajamingumas, negu dedant paprastą indėlį. Tai bet busit paskolinę ne bankui, busit paskolinę Lietuvai. Sakyčiau, variantas jisai. Susitinkat su draugais, sakot, jeigu ką, man Lietuvos skola yra. O taip. Čia, aišku, lietuvių mentalitetas toksai sako, tai kad ir čia visiems skoloj yra, tiek mūsų jėdė. Tai iš to vietoj jūs turit popierių. Aišku, kurį galit sakyti, vat iš tikrųjų, čia aš šiandien jokia bairė yra. Aišku, galit obligacijas pirkti įmonių, čia jau sudėtingesnis dalykas ir
nebe taip galbūt yra kaip su valstybinėm obligacijom. Aišku, tų valstybių yra įvairiausių. Turim įvairių kaimynų, kur ten tas charakteris toks įdomesnis yra. Ir ten tos tas rizika yra galbūt irgi tokia sunkiau apibrėžiama. Ir čia reikėtų žiūrėti, kad jūs investuojate ir gaunat palūkanas. Kažkokio taip investicinio prieaugio nereikėtų žiūrėti, kad obligacijos gali pabrangti, kurios irgi turi kainą. Nes obligacijos turi kainą ir jinai irgi keičiasi. Bet jeigu jūs išlaikot iki termino savo obligacijas, pavyzdžiui, 5 metų obligacija per vėl, tai jums ta kaina nelabai svarbu yra. Jūs išlaikot, viskas tvarkoja. Jeigu dar šalis yra pajėgi atiduoti jums tos pinigus, viskas bus gerai. Na, jeigu esate stipresnių nervų ir mėgstat labiau, nu, kaip sakyti, ne iššūkius, bet nu, galite sau leisti truputį prarasti. Tai akcijos yra tas variantas. Čia irgi yra popierius, grubiai tariant, tik tai jau kažkas ne kažkam skolo yra, bet kažkas kažkam priklauso. Ir jum kažkas gali priklausyti. Tai, pavyzdžiui, jūs galite nusipirkti Apple akcijų. Girdėjo tokia įmonė, gamino telefonus, neblogai jam ten sekasi. Ir jeigu jūs, nu, jeigu jūs norit, nėra sudėtingas, skambinat vėlgi tą patį banką arba maklerio įmonę ir sakot, aš noriu nusipirkti jam Apple akcijų. Ir jums viską paaiškins. Ir nereikia ten 1000 turėti. Bet rizika yra didžiulė. Ta prasme, jeigu ir sekantis iPhone'as ten, 17, išeis tik tais 2% ten greitesnis. Ir stiklas bus ten 0,5% dar tvirtesnis, kurį galbūt jau ir BMW nepermuš. Bet gali būt, kad klientams jau nusibos tas dalykas, pavyzdžiui, ne? Kažko reiks naujo. Ir tada įmonė nebeparduos galbūt tiek to iPhone'ų ir gausis tokias, kad geriau pirkti galbūt kokią nors kitos įmonės akcijų. Na, rizika yra tame, kad jeigu įmonė bankrutuoja, tai, pavyzdžiui, su obligacijų savininkas atsiskaito anksčiau. Jūs esat anksčiau eilėjai. Tai yra, jeigu dar kas nors liko, koks nors pieninas, pavyzdžiui, liko, ar ten kavos aparatas, tai greičiausiai pinigai greičiau tas aparatas ateis pas jumis. Akcininkai lieka pačioje paskutiniai eilutėje. Ir jie dažniausiai jau ten, nu, kaip išeina. Aišku, Lietuva yra tokia šalis, kad gali likti, tiksliau, gali tų pinigų nebūti ir jau prieš bankrotą. Vėlgi, būna įvairių akcijų, būna įvairių įmonių. Vienos moka dividendus. Dividendus tai toks panašus kaip palūkanas, tarkim. Įmonė moka, uždirba pelną, išmoka, tarkim, dividendais. Tai vėlgi, gali žiūrėti ne kaip investicija, kad uždirbsit iš akcijos kainas, bet galbūt pirkti tokių įmonių akcijas, kurios moka kažkokios tai dividendus. Na ir čia rizika didelė, kaip matysim iš sekančių skaidrių. Ta rizika gali būti tokia momentinė, bet vėlgi 50-60% vertės kritimas yra labai tikėtinas ir tikrai nėra tokių įmonių, kurios yra apsaugotos nuo tų kritimų, stebuklų nebūna ir to investuojant į akcijas tikrai reikėtų tikėtis, kad anksčiau ir vėliau tas nutiks. Nebūtinai rytoj, nebūtinai ten, tarkim, sekančiais metais ir panašiai. Na ir čia mes turim tokį pelningumo ir rizikos žemėlapį. Tai vėlgi, indėliai trumpalaikės obligacijos yra prie mažiausio pelningumo. Kartu yra ir mažiausia rizika, jeigu pastebėjote. Taip yra visur. Pelningumo rizikos santykis yra toksai kaip stabilus dalykas. Ta prasme, nėra stebuklų, nėra kažkokia tai garantuotos didelės gražos be rizikos. Dažniausiai, jeigu graža yra didesnė, dažniausiai ir kažkur yra paslėpta rizika. Taip jau yra, ir jeigu jums kažkas skambina ir sako, kad garantuotai kažką jūs galite gauti uždirbti ten 10, 15, 20% be rizikos, tai yra negerai. Kažkur jau jūs kabins. Kažkurioje vietoje jūs galbūt kažko nesuprantat. Na, tai yra ilgesnio termino obligacijos. Dabar kodėl, pavyzdžiui, ilgesnio termino obligacijos yra daugiau, turi didesnį riziką. Todėl, kad yra neapibrėžtumas didesnis. Na, įsivaizduokit, jūs skolinat kaimynui dieną, ane? Tai per tą dieną nebūtinai ten kas nors to kaimynų nutiks. Bet per 10 metų negali žinot. Tai vėlgi, nesakau, kad valstybei kažkas nutiks, bet
gyvenam įdomiais laikais ir ką gali žinot, gal per 10 metų nusileis kokia ateivė iš kosmoso ir numuš kokią nors lėktuvą, kuris ten 1000 kartų buvo kokią nors erdvę viešą pažengęs, pažeidęs, ne, ir ne visiems patinka tokie dalykai. O tada gali kilti kažkokių konfliktų. Konfliktai kainuoja. Ir kai matom per karus, dažniausiai įmonėm, šalim, valstybėm reikia pinigų. Tai jums galbūt tų obligacijų neiškart ir atiduos tos pinigus. Nu, jokas jokais, aišku, bet rytoj tai nebūtinai yra ta rizika tokia pati kaip per 10 metų. Nes 10 metų yra ilgas laikas, net negali žinot, kur pats tu būsi. Toliau eina akcijos ir kuo matom, einam į viršų, besivystančių rinkų akcijos yra turi didžiausią riziką. Dabar kodėl? Tai turbūt daug kas jau tą suprantat. Ten, kur šalis tik vystosi, ten ta pati ir filosofija, ir kultūra yra tokia besivystanti galbūt. Ne? Tai ir tos įmonės neturi tokios brandos. Viskas nukreipta yra į plėtrą, į augimą ir na, kur yra didelis greitis, ten dažniausiai posūkius sunkiau išiminėti yra. Net ir su BMW važiuojant. Na ir čia įdomu yra tai, kad, pavyzdžiui, žaliavos ir auksas atrodo pagal pelningumą ženkliai prasčiau negu kokios nors netgi vidutinio termino obligacijos. Ir ypač auksas. Tikiu, kad yra čia investuojančių į auksą. Jeigu taip pakeltumėt rankas galbūt, yra tokių? Supratau. Aukso, normalu auksas. Monetas. Prantu, kad yra daugiau negu pakėlėt. Tai auksas ne visada yra ta turto klasė, kuriam žinai kyla. Kaip matom, pavyzdžiui, šito grafiko, nuo 80 metų, čia yra tas geltonas grafikas, kas matot, nuo 80 metų iki 2000 metų aukso kaina krito. Tai iš tikrųjų matom, kad tais kokiais 2001 metais buvo tas pasiektas dugnas ir iki to auksas krito. Daugumoje prezentacijų, jeigu teko būti kokią nors aukso pristatymę, tas prezentacija prasideda nuo čia kažkur. 2000 geras skaičius. Tai metinė graža nuo 80 metų iki 2015 yra 1,8 procento. Ir inflacija, ir defliacija, ir karinių konfliktų, ir realių, ir stadijų įvairiausių variantų buvo. Bet auksas nukrito 50 procentų. Taigi mes matom, kad jisai nebūtinai yra ta geležinė, kaip sakyti, nejudinama turto klasė. Nors žmonių irgi daugėjo tuo metu. Ir popierius spausdino, ir viskas, kaip sakyti, auksas buvo tas pats auksas kaip ir dabar. Aišku, dabar auksas yra smarkiai pabrangęs, buvo, tiksliau, smarkiai pabrangęs. Per 10 metų vidutinė metinė graža buvo 2 ženkliai ir ten siekė 16 galbūt procentų. Dabar tų prezentacijų turėtų būti biškiai sumažėję. Kaip matom, nuo 11 metų vidurio auksas truputį pakrito. Atpigo. Nieko nenutiko, niekas čia, kaip sakyti, nei kare pradėjo smarkiai, nei tų pinigų mažiau spausdint pradėjo. Nei infliacija atsirado, kurios beje jis ieško dar, niekaip neišeina jos surasti. Tai dabar ta akcija, tas auksas yra atpigęs. Tai va, stebuklų nėra, bet jis tai tam tikras dalykas gali būti naudojamas diversifikavimo pagrindais. Tam tikrais momentais jisai pauga, bet nereikėtų galbūt žiūrėti į auksą kaip ilgalaikę 1000 metų investiciją, kad jinai jau vien iš jo viskas gali gautis gerai. Nes auksas nei jisai ten pramonėj labai naudojamas, nei jisai iš senovės atėjęs, tai na, tam tikra tokia relikvija susitarimas, kad na, kas skaitė tokio triumfą arką, tai atsimino ten, kas su auksu ten kišeniai buvo, tai viskas jiems gerai gausi galo. Bet nebūtinai gausi dabar taip pat. Mes gyvenam virtualiam jau pasaulį, kur tą pinigą pasidėjai į sąskaitą ir viskas tvarkuo yra. Ta prasme. Nebereikia galbūt tai bijot. Na, žaliavos yra sekanti turto klasė. Kuri irgi būna dažnai naudojama galbūt diversifikavimo tokiais kaip diversifikavimo tikslais, bet čia mes matom vėlgi didžiuliai sviravimai ir vėlgi daug yra tokių galbūt pradedantieji investuotojai ant to užsirauna, kad atpigo nafta dabar.
Nu ir reikia dabar pirkti naftą. Nu ir nekyla jinai. Ir kas dabar kaltas čia? Arabai, rusai? Niekas čia nekaltas. Tiesiog gali būti taip, kad nafta ir nekils, ta prasme, dar kurį laiką. Ir čia nėra tokių, nieko nėra garantuoto. Todėl, kad kažkas daug nukrito, nereiškia, kad daug atkils ir iš karto. 3,1% vidutinė metinė grąža nuo 80 metų irgi nėra stebuklai. Na, toliau mes turim obligacijas ir čia mes matom tą grafiką žymiai ramesnė, žymiai tokį paprastesnė ir be didelių sviravimų. Kas jums kaip investuotojams turėtų labiau patikti, negu ten makaloja, pastoviai kyla krenta. Aišku, anksčiau, kodėl jums taip gerai sekasi pastarosius 30 metų palyginti? Todėl, kad palūkanų ciklas buvo toksai. Tiesiog palūkanas beveik pastovi mažėjo. Ne kiekvienas atsimena, kad 85 metais ją turėjo dviženklį infliaciją, kur dabar apskritai nieks nebešneka ir nieks nebesupranta, kur jinai yra. Tada buvo dviženklį infliaciją ir palūkanos tuo metu siekė 15. Bet jeigu jūsų infliacija yra 16, tai gaunasi tas pas, kaip dabar prie nulinės infliacijos gauni nulį indėliuose. Bet dabar dažnai sako visi, kaip blogai, bankai vagis, atiduokit pinigus, žodžiu. Viskas yra dažniausiai susieta tarpusavį. Indėliai, dažniausiai vienas, tarkim, iš tų, kas įtakoja būtent tos pajamingumą indėlių ar obligacijų, tai yra būtent ta pati infliacija. Jeigu infliacijos nėra, tai ir indėlis galbūt 10% negali duoti. Na ir akcijos yra sekanti turto klasė, kuri jau, kaip matom, daugiau sviruoja, bet truputį daugiau raugo per tą periodą. Ir 9% metinė graža yra prieš dividendo mokestinimą, kas jeigu jūs negyvenat Panamoje ar Seišeliuose, Lietuvoje galbūt apmokestina 15%, tai jums būtų likę kokie 9% metinė graža, jeigu jūs išgyvenat per tą laikotarpį investuojant ir nedarėt jokių klaidų. Dabar daug ar mažai čia tie procentai? Vienženkliai skaičiai, kažkaip stebuklų nėra, atrodo. Na, teko mums daryti tokį Lietuvos investuotojų. Turiu klausimų, iš tikrųjų, ir vienas iš klausimų buvo, kokios metinės grąžos tikitės iš savo investicijų. Tai daugiau negu ketvirtadalis lietuvių sako 12% ir daugiau. Kažkaip nieks nesišypsot. Viskas čia gerai. 12% sako ramiai, jeigu taip. Nu, kas dirba, tas turi. Nėra ką. Tai iš kur ties... Iš elgsenos pusės tyrimų mes matom, kad dažnai yra tam tikri klaidingi lūkesčiai gali atsirasti, toks vadinamas yra inkaravimo efektas. Geriausia. Jeigu patys geriausiai labai daug uždirba, tai galim sakyti, nu mes kažkur galim būti. Tai šitas vaikinukas, ar teko jį girdėti, Warrenas Buffettas, finansais, neblogai jam sekasi, turtas jo apie, nu, galbūt 70, dabar 80, ribose yra milijardų tokie skaičiai. Lietuvos BVP yra mažesnis, tai prasme, Buffettas labai užsimatė, labai grubiai tariant, galėtų nusipirkt. Dar liktų Latvijai gal. Tai kokia dabar vidutinė metinė graža galėjo siekti tokio pačio geriausio investuotojo pasaulyje nuo 90 metų iki 2010 metų? Jūs jau turi špargalkės turbūt. Tai čia aš tokį bereikalo žaidžiu tą. Na, 13,9% sutikit, nu, nėra kažkoks kosmosas taip. Ketvirtadalis lietuvių sako, viskas tvarkoja. Pasibandysim ir galbūt ir aplenksim šitą Buffettą. Tai galim pažiūrėti, kaip sekasi kitiems, pavyzdžiui. Kaip sekasi fondams ilgoj. Jeigu pats geriausias generuoja tokią metinę gražą, tai galbūt kiti ten tokių pusę procentų ar procentų generuoja mažiau. Na, turim tyrimų. Tai vėlgi, matom, kad 1970 metais JAV buvo 355 fondai. 2005 metais iš jų išgyveno tik 132.
Jeigu tau sekasi gerai, tu dažnai verslų savo neuždarinėjai, sutinkat. Jeigu eina, tai eina. Tai iš tų, kurie išgyveno 60 fondų savo palyginamo indekso, nuo savo palyginamo indekso kasmet atsiliko daugiau negu per procentą. Nu, tai pavyzdžiui, investuoja į JAF akcijas ir JAF rinkos krepšelis, kur yra, tarkim, 500 įmonių. Ir geros, ir blogos, ir vidutinės, ir panašiai. Tai fondai nori išrinkti iš to krepšelio geresnės. Turi mikro, makro ekonomistus, analitikus ir panašiai, fondo valdytojus, ir jie ten atrinkinėja kažką. Tai matom, kad iš tų, kurie išgyveno, 60 neaplinkė, 48 augo panašiai. Plius minus procentas nuo indekso. Ir tik tais jau 24 tai legendiniai fondai, apie kurios tikrai sklando legendos ir apie jos kurie filmus, dokumentinius ir nu, super žvaigždės. Jų yra nedaug. Tai kas gaunasi, kad apie 80% fondų savo to indekso taip ir neaplenkė. Ir uždirbti 10% ir didesnę metinę gražą sugebėjo apie 7% fondų. 28% lietuvių sako, ramiai, viskas bus gerai. Na, kas gaunasi? Nežinau, tai aš pragalkį irgi turit. Tai kas gaunasi? Visa rinka augo, pavyzdžiui, nuo 94 ir 2014 metų apie 9,9%. Taip tiesiog toks periodas pasitaikė. Tuo metu infliacija buvo 2,3%. Tačiau, na, Dalbar studija jie daro, kas metus atnaujina savo tyrimą, kur tiesiog žiūri, kaip sekasi investuojama visų kaštus ir jų tiesiog sąskaitas žiūri, analizuoja, koks yra po visų kaštų, po visų sprendimų, kokie realiai metinė graža lieka tam investuotojui. Tai matom, kad 5,2%. Tai geriau tiesiog būtų buvę pirkti visas įmonės, tą visą krepšelį ir laikyti. Ir viskas. Ar logiškai skamba? Nu, mes galėsim dar paaiškinti. Tai kaip dabar tą padaryti? Kaip pirkti tą visą rinką, tą indeksą? Koks yra sprendimas? Tam yra tokie vadinami biržoje prekiaujami fondai. Tai būtent indeksų sekantis fondai, kurie neturi valdytojo, kurie neturi jokios analizės. Ir tiesiog, ką indeksą? Jeigu jūs norite pirkti pasaulio akcijas, jūs perkat pasaulio akcijų indeksą sekantį biržoje prekiaujamą fondą. Ir skambinat į banką ir pasakot. Ir jums pasakys, kaip jis vadinasi. Jokių problemų. Kokie skirtumai tarp tų fondų, biržoje prekiaujamą fondų ir tradicinių yra tai, kad biržoje prekiaujami fondai neturi valdytojo, kaip minėjau. Tradiciniai turi valdytojo. Diversifikacija tiek ten yra didelė. Ir dar biržoje prekiaujami fondai, tie ETF angliškai, Exchange Traded Funds. Ten dažniausiai diversifikacija yra dar didesnė. Ta prasme, ten gali turėti 500 000. Ir kam ta diversifikacija reikalinga? Kam tas įskaidymas? Ne? Kam tokio dydžio? Bet būtent tam, kad turbūt girdėjot, kas nutiko su Volkswagenu. Girdėjot, ne? Gal kažkas ir investavę turit. Jeigu investavę, tai tiksliai girdėjot. Sąskaitai girdėjot, sumažėjusiai. Per kelias dienas tiesiog išlenda toks dalykas, kad ten tas dizelis, na, nėra jis toksai švarus, kaip programa rodė. Nu, ir per dieną, per kelias dienas nukrenta 30% akcija. 30% kritimas per 2 dienas, sakyčiau, toksai 100 000 investavot, išvažiavot savaitgaliui, nu, ne savaitgaliui, keliom, išvažiavot savaitę į Egiptą, grįžtat 70 beliko. Das auto. Viską atrodo supranta ten įmonė, bet super dydžio ir vokiečiai. Aš suprantu, kokio nors ten italai, ne, mes irgi turim tokį nusistatymą, kokie graikai ten, nu, tai pats kaltas, tai perkit ten tą graikų mašiną kažkokią. Vokiečiai. Nu, jeigu vokiečiai, kaip sakyt, apgaudinėja, ne, tai, nu, tik jau visi likę, tai yra jau... Angela Merkel. Va, kas pavedė, ne, įsivaizduokit. Toksai mentalitetas. Tai vėlgi, mes matom, kad tokioje situacijoje gali būti tokių kuriozinių variantų, kur didelės įmonės krenta per kelias dienas kaina 30% ir daugiau. Ir jeigu jūs investavo tik tais į automobilių pramonę, pavyzdžiui, pirkot BMW,
Volkswagen'ą ir Toyota, tarkim, tai vis tiek jūs praradot. Bet jeigu jūs pirkot pasaulio akcijų, pavyzdžiui, biržoje prekiaujamą fondą, kuris yra, turi virš 1000 akcijų, ir ten Volkswagen'ą sudaro 0,2%. 0,2. Jūs gali sakyti, tai ir iš vis tas Volkswagen'as kam ten reikalingas. Bankrutavo, nu ir ką, kam nepastaiko. Visai kitaip yra. Ta diversifikacija šitoje vietoje paverčia. Valdymo mokesčiai yra gerokai mažesni biržoje prekiaujamo fondo, gerokai mažesni. Ir aišku, niekas apie tai jums nepasakos. Galbūt bankams nėra labai, labai palanku pasako tai, kad čia mokesčiai žymiai mažesni yra. Deja, faktai tokie, kad biržoje prekiaujamo fondai yra gerokai, galbūt 10 kartų mažesni mokesčiai. Ir jeigu jūs norit plačiai diversifikuoto portfelio, jūs galite, pavyzdžiui, pirkti JAP akcijas arba pasaulio akcijas. Pasaulio akcijos sekantį indeksą sekančią biržoje prekiaujamą fondą, kurio metinės išlaidos, pavyzdžiui, yra 0,9%. 0,9% tai nėra labai daug. Nu, taip, labai mažai. Platinimo mokesčių biržoje prekiaujami fondai neturi, bet jie turi komisinius brokerius. Tai vėlgi, jeigu jūsų portfelis yra nedidelis, tarkim 100 eurų, tai ir jūs sumokat minimalų komisinį, tarkim 10 eurų už vieną sandorį, tai jūs 10% iš karto pradedat. Labai, galbūt tokia investavimo strategija jums tinka. Reiktų turbūt didelį portfelio. Bet čia nereiktų liūdėti. Tam yra taupimas, tam už to pasakojo principus ir jūs pritaikė, galbūt susitaupysit. Ir visų pinigų mes neuždirbsim, netokia yra investavimo idėja. Taigi sustaupę didesnę sumą, jūs galite jau tą sau leisti. Likvidumas dienos metu, tai reiškia, kad biržoje prekiaujamą fondą jūs galite parduoti šiandien, pavyzdžiui, vakare. Matot, kad jau virš Japono pakibo ateiviai ten. Nusileido ateiviai ir kažką ten ruošiasi. Norim kažkaip įtartinai, tai ateiviai atrodo. Sakot, aš gal prasiduosiu tas Japono akcijas šiandien. Vat dabar, pavyzdžiui. Ir jūs prasiduodat. Ir nelaukit rytojaus, kai jau fondus jūs galite kartą per dieną tą padaryti. Aišku, čia toks juokas, dažniausiai tokių situacijų nėra. Dažniausiai, jeigu jau kažkas yra jums aišku, kad reikia parduoti, yra šaukštai po pietų. Dažniausiai partija yra sužaista jau. Ir jums tai beliko priimti tą faktą. Bet jūs tokį variantą turit. Na ir skaidrumas, aišku, biržoje prekiaujami fondai, kurie seka indeksus, tai jūs visą laiką žinot, ką jūs perkat. Tarsi, yra indeksas, kuriame yra tokios įmonės. Ir nėra jokių burtų. Fonduose galbūt gali būti tokių burtų, kad, pavyzdžiui, na, šiais metais paaugo Amazonas smarkiai, girdėjo tokią įmonę. Nu, fantastinė metai, šiais metais ten didelės gražos. Nu, ir metų gale galbūt fondas įsimeta ten mažą poziciją Amazoną. Sako, nu va, kaip mūsų analitikai vat gerai pavarė, mes pamatėm, kad Amazonas gera įmonė yra. Savaitę prieš metų uždarimą, pavyzdžiui. Nu, toks argumentas, aišku. Bet čia jūs visą laiką žinot. Jūs žinot, ar jūs turit Volkswagen'o, ar neturit ir panašiai. Tai tikrai geras variantas. Ir čia galite sakyti, kad, na, bet čia perka indeksą kažkokį, kur yra 1000 įmonių. Nu, čia kažkoks pensininkų balius. A ne, čia jau, nu ką čia, ta prasme jau. 1000, tai čia jau, nu. O kur Tesla, kur Amazonas, kur Twitteris, kur Facebookas, va ten yra geros, ne, kur Ukrainos akcijos, gal kokių Kijevo akcijų, gal va, kažką gero tokio. Galbūt Turkijos raketų kokio nors fabriko nusipirkti reiktų. Nu, va čia yra tikras investavimas, ne. Ir žmonės dažniau tiesiog yra linkę ieškoti kažkokių tai stebuklų. Ir jie jos randa. Ir jos randa dažniausiai visokiam. Na, turbūt teko girdėti apie Forexą, kas tai yra. Na, mes labai griežtai, kaip sakyti, Forexo atžvilgiu. Nes vėlgi, remiantis tyrimais, vidutinė sąskaita Forex išsilaiko 3 mėnesius. Žinot, ką tai reiškia? Kad reikia papildyti sąskaitą. Tai reiškia, kad neliko pinigų. Tik tu investuoji ir neliko pinigų. Ir ten dažniausiai kalba eina apie gerą gražą, apie ženklę gražą. Yra tokių knygų, pavyzdžiui, kur per 36 mėnesius nuo 1000 iki milijono. Tai didžiausias sveikinimas autoriui. Altruizmas yra geras reikalas ir sveikinu, jis nežinau, kur dabar yra.
Nuo 1000 iki milijono per 36 mėnesius. Čia, nu, aš palaukčiau, nu ką jau čia tas 3 metus. Piramidės, ane, kur būna. Dabar lyg tai sakė, kažkokia nauja atgimus yra. Pritrauk draugą, graža geresnė. Jeigu daugiau investuoji, graža biškį geresnė. Jeigu daugiau draugų pritrauki, visai gerai. Kaip sakyti, yra buvę tokių variantų, kad viskas baigėsi, kaip visą laiką. Nu, pavyzdėlis toksai, va, tokia matematinis toksai pratimukas. Tarkim, yra jūsų metinė graža 100%. Tai yra tik tais kokie 8% mėnesinė graža. Tik 8% per mėnesį. Kas dirba, tas turi čia. Net 0,5% per dieną nėra. Jeigu sėdi per naktį ten keurą parą, treidinė, netoksai būna pasakymas, tai po 0,5% ten pykšt pokšt, nu ką tu nematei, kad ten rusai kažką puls, ar ten ar ginsis, ar ten, kad das auto ten bus blogai, ar euras, kad kris, nematei. Tik visiems aišku, palūkanas JAV kelia, Europai mažina, nu tai ką čia suprasti, viens, du ir viskas. Tai konservatyviai paimam, 100% per metus. Tai reiškia, kad kiekvienais metais dvigubėja jūsų suma. 100% turi 10, 100% augimas reiškia 20 turi. Nu ir pažadžiam. Turit 10 tūkstančių startę, po 7 metų jūs turit milijoną. 7 metai aš irgi lukterčiau, nu ką čia. Nie čia tik ilgai, ne? Vienas du ir yra. Nu bet jeigu turim daugiau kantrybės, 17 metų milijardas. Čia jau mes aš Lietuvoj žmonėse žurnale dažnai atsidūrėm. Ir viskas su mumis gerai ten yra. Nagrinėja, ką mes turim, su ką valgom, su ko mėgam. Pinigų pas mus nėra problemos. 23 metai ir tarp mūsų kolegų jau yra Vorenas su Bilu. Bilas, beje, vat ir pažįstamas iš matymo yra. Su kompiuteriais dirba. Dabar mažiau jau truputį, tai irgi neblogai jam sekasi. Po 23 metų mes su jais sakom, Bilai, tu ten vargai su tais kompiuteriais, žinai, nenoriu nieko tau sakyti, bet persistengiai tu ten. Nu, bet jūs toliau, jūs esat ambicingas investuotojas ir jūs sakot, to viskas nesibaigė. 27 metai pirmas yra trilijonas. Nieko tokio, kažkas pirmas turi būt, dar nėra. Kažkas pirmas turi būt. Na, judant toliau, čia įdomu tai, kad kokiais 34 metais, 35 metais, šiaip pagal Global Institute duomenis, 10 metais pasaulio finansinis turtas buvo 212 trilijonų. 35 metai ir jūs sakot, viskas gerai. Tai šitoj vietoj tarp jūsų draugų jau turbūt yra tie ateiviai. Kurie. Nes jūs turbūt ramiai savo stebėt iš kokio menuo, nes jūs realiai viską valdot. Tik 100% metinė. Nėra stebuklų, atrodo. Bet jaučiat, kad kažkur čia yra paslėptas momentas. Kažkaip čia nelabai logiškai skamba. Bet užtikrinu, labai daug yra mokymų, kur kalbama, kad 10% mėnesinė graža yra normalu. Kas gaunasi metinė 130 kažkur. Nu, nelabai. Gal tie mokymo organizatoriai yra teiviai, aš nežinau. Toks. Na ir priejom prišvadų. Ką dabar daryti, jeigu jūs jau uždirbat daugiau, negu išleidžiat? Netyčia. Kadangi pinigai yra linkę nuvertėti, yra tam toks dalykas infliacija. Geriau kojinį nelaikyti. Arba kaip Pablo Escobarui užkast. Nėra gera strategija. Geriau dėti arba tą patį indėlį per trumpalaikės obligacijas arba kokias nors saugesnės vidutinio termino valstybinės obligacijas, pavyzdžiui. Gali būti toks variantas, jūs nei ten daug uždirbsit, bet bent jau jūsų pinigai ilgoj distancijoj greičiausiai nenuvertės. Kas yra labai, labai neblogai. Turint omeny su prekyba Forexu, kai jūsų pinigai tiesiog dingsta, šitas variantas yra truputį geresnis. Turit kelis procentus daugiau.
Taip, tai 2-3 procentai, aišku, dabar nėra infliacijos, bet jinai kažkada atsiras. Tikėtina, kad jinai kažkada atsiras ir ta ilgalaikė metinė tokia infliacija, jinai kažkur apie 2-3 procentus. Pavyzdžiui, JAV centrinis bankas, būtent skaičia 2 procentai metinė infliacija yra tai, ko reikia. Tai, ko reikia sveikam ekonomikos augimui, apie 2-3 procentai. Na, jeigu jūs esat pasiruošę prisimti didesnę riziką ir na, galit sau leisti iš tikrųjų prarasti 50 procentų, 60 procentų. Aišku, mūsų tyrimas parodė, kad dauguma, vėlgi, Lietuvoje investavimas toksai yra, mes mėgstam rizikingiau. Jeigu investuojate, ką jau, imi? Ką imi? Rusija imi, Indija imi, Brazilija imi, Kinija imi. Tai veiksmas, ne? Ten pirkti kažkokį tai JAF akcijas, Johnson & Johnson, Coca-Cola. Nu kas ten jau? Nu ką ten? Kokius Balkanus, pavyzdžiui. Ten dar žmonės su jėtim laksto, atrodo. Tai čia tik tais investuok ir viskas. Čia nėra neišvengiamas brangimas. Kaip matom, kai Balkanai nukrito, taip ir guli. Ir nebūtinai ten viskas brangsta ženkliai daugiau, negu tas pats, pavyzdžiui, JAF akcijų indeksas. Tai jeigu jums iki esate pasiruošę rizikuoti arba iki pensijos liko daug laiko, tai jums turbūt variantas yra pats prasčiausias ir efektyviausias pirkti biržoje prekiaujamos fondus. Kuo plačiau diversifikuotus, kokį pasaulio, pavyzdžiui, akcijos, pasaulio akcijų indeksą sekantį biržoje prekiaujamo fondą ir viskas, iš esmės. Ir tyrimai rodo, kad su tokiu variantu jūs na, aplenksit apie 80 procentų investuotojų. Ar tai yra blogai? Kur ta romantika investavimo? Reikia kažką Twitteris, va, Facebookas. Dėl, kaip rodo praktika, tas šokinėjimas tarp tų populiarių akcijų, jisai kainuoja, ir kaip matėm prieš tai buvusios skraidėse, kad tas kainuoja netgi ženkliai kainuoja, 4-5 procentai gali kainuoti, komisiniai kainuoja. Ir tai, kad omeni, visi, kurie siūlo daryti kuo daugiau sandorių, jie gali būti suinteresuoti, kad jūs tiesiog jos darytumėt, nes mokat kokius komisinius brokeriams. Sutinkat, vidutinė metinė 100 procentų gražą, žinot, kas už... galvojau, greitai kreditai. Ir daugiau jie ten dar turbūt. Va, variantas. Bet jūs ne jų pusėj. Va čia problema yra. Tai va, tik tiek tai reikia ir... Greičiausiai tai yra pats paprasčiausias variantas, kur nereikia didelių žinių, bet jūs turit plato diversifikavimo instrumentą ir viskas. Tik ačiū uždėmesi ir galbūt bus klausimų. Aš įgarsinsiu. Savi turbūt. Jo, apie tarpusavio skolinimo. Nu, aš žiūriu teigiamą į pačią idėją, prasme, į patį kaip instrumentą. Turint omeny, kad mes vis tiek judame į tokį skaitmeninį pasaulį, ne, kur mes kiekvienas su savo telefonu galim pareikšti kažkokią tai savo nuomonę jau. Ir anksčiau tą visą skolinimą padarydavo bankai. Nes vėlgi ta infrastruktūra reikalinga. Surinkti, išplatinti ir panašiai. Ne? Dabar, kai mes turim tą internetą, turim prieimą sprendimus, tai čia yra tas variantas, kuris jau lygtais žengia žingsnį tą, kad žmonės be tarpininko gali tą padaryti. Tik čia problema, kad kaip ir kiekvienam naujam dalyke yra tam tikros nematomos galbūt rizikos. Tai vėlgi, jeigu jūs per tokias platformas įskolinat 1000 ar daugiau žmonių, pavyzdžiui, ne? Jūsų rizika yra jau išskaidyta. Ir jeigu ten vienas pasiskolinęs dviračiui, nu, netiduos, nu, ką darysi, ta prasme, bendrai paėmus. Bet jeigu jūs investavot į tokią platformą ir, tarkim, ten, jūs, nežinau, paskolinot ten tik tais 10 žmonių, nu, ateis krizė, visi neteks darbo. Ir tada ta rizika gali būti labai didelė. Tai vėlgi čia Lietuvos bankas tą dalyką sprendžia ir jis, manau, išspręs. Bet mano nuomonė, tas žingsnis yra į priekį. Ir galbūt ateity galbūt taip ir bus. Tik tais, ar dabar tokia ta forma yra, ar nei bus kažkokia dar gudresnė. Čia jau laikas. Prašom dar. Na,
Mūsų įmonė yra investicijų valdymo įmonė, mes valdom fondus. Bet galėsit tai aptarti. Jo, mes galėsim, čia toks po. Čia buvo klausimas. Ką galvojate apie kriptovaliutas? Standartiniai klausimai. Tas pats dalykas. Modernus klausimas ir apie bitcoiną mes turbūt kalbame, ne? Tai, na, jisai turi vienas dalykas, ko jisai yra, mano nuomonė, galbūt problematinis, tai, kad jisai yra, na, jis panašus į auksą, kur jo liktais kiekis yra baigtinis, ne? Algoritmais mes turim išspręsti tos uždavinius ir patrubūti tos valiutos daugėja, bet labai nedaug yra nelimituota. Ko blogai, pavyzdžiui, yra auksas, ko gerai, kad mes, nu, mano nuomonė, kodėl mes nulipam nuo to standarto, kas yra gerai. Įsivaizduokit, jūs trys variantai, kur investuoti. Ateinat vienas startupas, kuris siūlo pakelti gyvenimo trukmę 20 metų, arba 50 metų. Kitas startupas sako, kad jūs dabar galit skraidyti pradėsit. Trečias koks nors, kad, nežinau, saulės energiją mes galėsim taip efektyviai išnaudoti, kad nebereiks niekam mokėtų šildymą už elektrą. Bet jūs turite tik tam tikrą limituotą kiekį pinigų. Nu, jis pririštas, pavyzdžiui, prie aukso arba prie bitcoino, ane? Jūs negalite daugiau jo padaryti. Tai jūs negalite visiems trim tiem startupam, tom įmonėm paskolinti. Tokie, jūs limituojate tą progresą. Šitoje vietoje yra. Aišku, jeigu jūs spausdinat pinigus ir jos dalinat visur, ir jos startupas, kuris degina pinigus, užsiema, va toks jo. Pasiskolina, sudegina, sako, nu va, nes, žodžiu, mūsų produktas toksai. Ir per YouTube rodo, kaip dega tie pinigai. Va toks, nu, prie bendros ekonomikos nieko nesukuriama, ne, produktyvumas nepagerėjo. Tai tada faktas, kad blogėtas spausdinimas pinigų. Bet dažniausiai dabar matom, visgi pasaulis nesugriuvo po to, kaip sakyt, aukso standarto panaikinimo ir mes turim vieną geriausių to šuolių ekonomikoj, technologiniam progresė ir panašiai, gyvenimo trukmė gerėja, mes daug kur viskas gerėja. Tai bitcoinas, jis turi tą limituotumo problemą. Ir čia aš matau, bet vėlgi ateitis turbūt irgi priklauso ne papiriniam pinigam, prie to kažkaip reiks prieiti. Ir anksčiau ir vėliau. Nuo ko siūlytumėt pradėti pradedantiem investuotojams, kurie, tarkim, neturi didelės sumos, kurią galėtų pasidėti į indėlį arba investuoti kokias nors akcijas? Tarkim, kokia yra mažiausia suma, nuo kurios siūlote pradėti investuoti ir nuo kol? Ta prasme, nuo investavimo į ką? Aš dažniausiai turbūt sakyčiau, nu mes taip, galbūt, nuo knygos kokias nors apie investavimą pradėti. Tada, jeigu apetitas yra didelis, galima eiti į kažkokius tai mokymus, kur ne Forexo, ta prasme. Ir tada, nes ta startinė, sakyt, pamokos, vat kaip kiek mes matom iš savo mokymų dalyvių, kad dažniausiai pamokos būna brangios. Pradėjau, nusipirkau ir praradau. Va taip. Tai galit pradėti su labai nedidelė suma, pavyzdžiui, nusipirkę kažkokį tai fondą ir pastebėti, kaip jame suma, pavyzdžiui, 1000 eurų. Nu, nėra labai didelė suma, ne? Tai nusipirkus kažkokį biržą prekiavimo fondą vieną ir sumokėjus ten 10 eurų, na, jau galit pradėti ir žiūrėti, kas vyksta. Ar jums patinka tie, ar jums tinka tas kritimas, tas viravimas, ar jums, nes kitie negali, kiti kiekvieną dieną ten stebi, žiūri, jeigu jums pavyks nuo to pagyt, viskas gerai. Ir nereikia. Ir, sakyčiau, investuoti nereikia nei talento, nei meno, čia nėra kažkokie burtai. Yra tam tikri dalykai, bendri principai, vat, kur, pavyzdžiui, šiandien pasakojau, tie pats biržoje prekiavimo fondai, jūs galite rasti informacijos internete apie tai ir jums daugmaž viskas bus aišku. Bet jeigu jūs neįsit toliau, jeigu jūs neįsit į tai, kaip atskirti sekančią geriausią pasaulio įmonę, jeigu eisit, viskas iš pradžių. Dažniausiai, žinokit, paradoksalu tai, kad geriausiai sekasi ne tiem, kurie daugiausiai knygų perskaitė arba kurie ten labai domisi, kurie ramiai, nestresuoja, žino, ką daro ir perka ir laiko. Vat čia yra tų žinių perteklius gali būti kenksmingai, žinokit. Ir čia būtent investuojant tas problema yra. Tai pradėt nuo paprastos knygos. Galėsim po renginio kelias knygas galim būtų pasakyti ir čia nuo to pradėt. Aš taip siūlyčiau. O šiaip eini į banką, perki pasaulio biržoje prekiavimo fondą, pasaulio indeksą sekant ir tu esi šaunus investuotojas. Ne tik į banką, gali būti banklerio įmonė, tai per ką pirkti reiks. Dar klausimą.
Labai taiklus klausimas. Nu, mūsų nuomonė tokia yra. Aš pasakyčiau taip. Jokais pasakysiu galbūt. Nepažįstu turbūt nei vieno kliento, kuris gyvybės investiciniam draudime yra pliusė. Nesvarbu, kada jis pradėjo. Garantuotas būna tik tais... Nu, aš nebūčiau fanas to didelio. Sprendimas yra trečia pakopa. Jis turi tą pačią lengvatą. Nes gyvybės, investicinis gyvybės draudimas iš esmės yra lengvatos klausimas. Ne, sutikim, jeigu nuimtų tą 15% lengvatą, nežinau, kas ten dėtųsi. Ne? Tai jeigu laikosi viskas ant vieno tokio paprasto dalyko, kažkas jau galbūt negerai yra. Ir manau, Lietuvos bankas teisingai jau pirmų žingsnius galbūt tokius eina, kad kaštai didžiuliai ten yra. Ir tą reikia grįninti, aiškinti, kiek kainuoja tiksliai. Bet aš jau pasakysiu sprendimą. Perkat trečios pakopos pensijų fondą, kur naudoja tą pačią lengvatą ir nusiperkat gyvybės draudimą. Ir viskas. Nu, jeigu jūs, matot, nereiktų maišyti turbūt draudimo su investavimu. Jos suplakus į vieną vietą nebūtinai geras sprendimas. Mano nuomonė taip gavos. Nes kaip, lyginant su ko, kaip pavyzdys, pavyzdžiui, gali būti, ne, tai reiktų žiūrėti, jeigu, pavyzdžiui, įsivaizduokit, jūs labai lengvai galite pasitikrinti ir galite grįžę, kas turi draudimus, pasižiūrėti. Pasaulio akcijų kryptį kokią nors draudime. Pasižiūrėkit, kiek uždirba pasaulio... Koks bus skirtumas? Tai nėra, jinai irgi turi kaštus, bet jie kaštai bent jau yra tokie, nu, sakyčiau, skaidresni. Mituotas yra aiškiau, kas ten vyksta. Viską, ką jūs dedat, viską investuoja. Sakykit, aš įgarsinus. Taip, tai klausimo esmė, kad skaidrėse, kurias rodėjai, paimtas laikotarpis, kai nebuvo karų. Ir gali būti tokia iliuzija, kad vat štai, jeigu investuoja į valstybinės obligacijas, tai yra super saugu. Ar tai iš tikrųjų yra taip? Būna, kad tybės bankrutuoja. Ir čia yra nenuginčiamas faktas. Bet net obligacijas, pavyzdžiui. Tai galima rasti tokių, pavyzdžiui, instrumentų, biržoje pirkėjimo fondų, pavyzdžiui, kurie per ne vieną obligaciją, o visą krepšelį obligacijų, kur bus galbūt ir graikų, ir vokiečių, ir amerikiečių, ir panašiai. Taip jūs diversifikuosit. Faktas, kad na, niekas negali žinot, kas čia bus, pavyzdžiui, jeigu mes pirksim lietuviškas obligacijas, ar po 10 metų čia mes būsim. Nu, greičiausiai būsim, bet visko pasitaiko. Tik faktas, kodėl toksai periodas, aš pasakysiu paprastai, nes nelabai yra ilgesnių periodų, kur galim turėti jau realų investicinį indeksą, kurį kažkas seka. Ta prasme, gali būti įvairių sintetinių indeksų, kurie galbūt praplėti labai ilgo istoriją, bet nebūtinai jie tikri yra. Ta prasme, nebūtinai tai būtų gavęsi. Ir čia mintis tų skaičių, rodžiau, mintis yra ne pats skaičius, ne absoliutinė vertė. Mintis, ką jūs turite išsinešti iš tos prezentacijos, tai kad obligacijos nebūtinai uždirbs 8%, nebūtinai 10%, jūs tik ir neuždirba. Bet jos gali būti tam tikra alternatyva akcijoms, kurios irgi nebūtinai uždirbs 9 ar 10%. Jeigu sekančių dešimtmečių, pavyzdžiui, infliacija bus nulinė, tai obligacijos uždirbusios ir tarkim 1% irgi bus geras variantas, o akcijos tarkim 2%, ne 9, ne 8, ne 3 yra asmė. Tiesiog tas pelningumo rizikos žemėlapis jums yra įdomu. Jeigu jūs galite toleruoti, jūs perkat akcijas. Obligacijos. Jeigu vieną obligaciją, tai kad didesnė. Jeigu perkat didesnį krepšelį, yra ir fondo obligacijų.
Tai čia tik pavyzdys. Jeigu dedat į, jūs statot ant vieno banko jau, įsivaizduokit. Jeigu jūs perkat, tarkim, Lietuvos valstybinę obligaciją kažkokią tai metų, jūs sustatymas yra, Lietuva jums atiduos pinigus. Kur, kaip sakyt, šansų nemažai yra.